Sveiki gyvi, jūs žiūrite laidą Panevėžiečiai. Šiandieną mūsų studijos viešnia ponia Karolina Masiulytė Poliulienė. Labą dieną. Labą dieną. 2017 metais už lietuvybės puoselėjimą, demokratijos ir Europos kultūros propagavimą, švietėjiškų idėjų sklaidą, labdaringą ir mecenavimo veiklą jums suteiktas metų Panevėžietės vardas. Ar jums tai buvo tikėta, netikėta toks vertinimas? Ir kaip jūs įvertinate? Man buvo tikėta, nes visi pranešė iš anksto, kad aš buvau nominuota. Aišku, tas bendravimas su panevėžiečiai, ten, kur siūlė man būti metų panevėžietė, buvo įtakinga ir aišku, buvo labai malonu būti integruota į Panevėžio veiklą oficialiai, sakykime. Kaip pripažinimas, ar ne? Kaip pripažinimas, tikrai. Kad esate panevėžietė tikra, ar ne? Taip. O iš tikrųjų jūs gimėte Tule, ar ne? Prancūzijoje? Taip, aš gimiau po karo Paryžiuje, nes mano tėveliai išvažiavo iš Lietuvos 40-ais. Jie buvo areštuojami ant sąrašo, kažkas pabėgo labai greit iš Lietuvos per Kauną, kur mano tėvelis dirbdavo. Jisai gimė Panevėžyje, tose namuose, kur Masiulio knygyne, kur mano seneliai gyvendavo. Ir atsirado šeima Prancūzijoje, nes mano mama jau buvo gimusi Paryžiuje iš ankstesnios emigracijos. Iš mano mamos pusės mano senelis kilęs iš Pumpenos ir mano močiutė. Taip. Ir mano močiutė iš Priekupiškės, Rokiškės vieta Piliakalnis, dabar Moškenose. Ir jie abu, čia ilga istorija, bet gal įdomu, nes tikrai aš esu iš Aukštaitijos. Aukštaitė esate? Taip. Jie atsirado Petersburge, kada lietuvių kalbos buvo uždrausta. Nes mano prosenelis norėjo, kad vaikai, turėjo 7 vaikų, kad gautų tokią mokslos kaip reikia į aukštąją stotų. Ir mano močiutė buvo vienas iš tų vaikų. Ir ten buvo Petersburge buvo didelį bendruomenė. Lietuvių bendruomenė. Ir mano močiutė susipažino jauna su mano seneliu. O jisai buvo kulinaras. Jis išmoko būti kulinaras su prancūzais, kur dirbdavo pas brolio, pats caro brolio, tam taip Marmuro rūmuose. Ir šitaip jis išmoko šiek tiek prancūzų kalbą ir jie pastebėjo, kad jisai buvo labai gabus. Ir aš suradau, kas buvo šitie šefai iš Prancūzijos. Čia labai įdomi istorija, aš nenorėčiau baigti gyvenimą be parašyti ko nors apie šitą senelis, kur buvo artistas iš tikrųjų. Ir paskui buvo Petersburge įvyko krovinis sekmadienis ir aristokracija iš Rusijos suprato, kad bolševikai ateina. Ir vienas iš jų, paskui mano senelis tarnavo, buvo iš Gvardos imperijos gvardijoj, tokia karininkas. Ir jisai emigravo į Paryžių. Bet jisai labai turtingas buvo ir pasakė, bet be Jankausko aš nevažiuosiu, nes jis man paruoš mano puotus Paryžiuje. Ir taip ir buvo. Tai jie kartu išvažiavo, pasiėmė savo... Ir su močiutė labai jauna. Ir aš visada galvojau, kaip ta jauna pora 1905 atsirado
Prancūzijoje ir šitaip gimė trys dukros ir mano mama tarp jų. Ir tam laikotarpiu labai įdomus laikotarpis, nes kada jie atvažiavo, jie nenorėjo būti registruoti kaip rusai, jie išvengė šitą, jie buvo registruoti kaip lenkai. Kaip lenkai. Ir mano mama pasidarė Jankovski, o vyresnis pakeitė Jankauskaitė, paskui, labai įdomi istorija, kol buvo paskelbta nepriklausomybė. Ir tada šeima pagaliau galėjo pasakyti, kad mes esam lietuviai. Po 18 metų, taip? Taip. Ir tada pasiuntinybė atsidarė Paryžiuje ir Oskaras Milašius ten dirbdavo, mano mama jį sutiko, kada buvo paauglė. Toks laikotarpis su ponios Klimas, paskui labai įdomu. Ir paskui pradėjo atvažiuoti iš Lietuvos daug studentai, lyg ir kaip dabar. Laisva Lietuva buvo, taip, važinėjo po pasaulį. Laisva Lietuva. Ir mano tėvelis, kur baigė Balčikonio gimnaziją, jisai turbūt, aš dar neradau, turbūt turėjo stipendiją studijuoti ekonomiką Paryžiuje, Sorbonoj. Ir aišku, jie ieškojo kaip miltinis lietuvių bendruomenė Paryžiuje. Ir ten susipažinau su miltiniu ir su mano mama. Tai lietuviai ieškojo lietuvių, taip? Taip, visada. Ir šitaip jie apsivedė Paryžiuje ir buvo Juozas Urbšys, kaip pirmas konsulas tada. Ir kadangi ponas Juozas Urbšys bendravo su mano senelis Juozas Masiulis, net yra laišką, kur mano tėvelis primena savo seserį, kad senelis davė ginklų jam gimtadienio proga, kaip padovanojo. Kaip knygnešiai, jie turėjo antrą hobį. Ir jisai buvo kaip liudininkas ponas Urbšys. Ir turbūt norėjo pašefuoti tas jaunas vaikinas Paryžiuje. Ir šeima grįžo, mano visa šeima paskui grįžo po mažu į Lietuvą, nes mano teta vedė Eduardas Turauskas, kur paskui buvo diplomatas iš Lietuvos. Jinai pirma atvažiavo į Lietuvą 26. Pati viena iš Paryžiaus traukinių sutikti telšiuose savo sužadėtinį. Ir paskui mano mama labai norėjo, labai traukė tą Lietuvą ir, aišku, ilgėsi savo seserį ir surado Jonas Masiulis. Ir paskui mano močiutė su paskutinė dukra pasakė, ką man likti Paryžiuje, aš noriu grįžti į Lietuvą ir visi grįžo. Bet mano senelis Jurgis Jankauskas dirbdavo dar Londone, kaip šefas, pas toks Lordas Chomley, kur buvo karaliaus bičiulis. Ten maistą jam gamino? Taip, ir net tas Lordas Chomley, jisai pakvietė karalius Jurgis VI. Ir tą progą mano senelis sukūrė burlaivis, tokie didžiuliai su cukrumi, būrai su cukrumi. Ir yra legenda dabar mūsų šeimoje, kad tas karalius norėjo pasveikinti šefas, kad įkūrė tokie šedevrą. Ir mano senelis atėjo ir baltai aprengtas su savo didelė kepurė. Ir karalius pasakė, Lordas, jeigu jūs nebūtumėt mano bičiulis, aš pavogčiau
Jurgis Jankauskas į Windsor. Va, pilis. Į Vindzoro pilį. Va, taip. No, tikrai jis buvo artistas, parašė knygą prancūziškai ir labai įdomu. Man visa ta istorija, kur yra paprasti žmonės, kur daro stebuklus iš tikrųjų, kas vyksta virtuvė, kada reikia paruošti 1200 žmonių maistą ir atnešti, kad būtų šilta ir viskas. Organizacija fantastiška. Ja, aš dabar ieškau Anglijoje pas Lordas Chomley, nes turbūt jie turėjo namų knygas. Įrašų ieškote kažkokių prisiminimų? Taip, kaip buvo budžetą, pavyzdžiui, už svečių, visą tą man domina labai. Ir va, jisai palaidotas Anglijoje, nes tą dieną, kada jis turėjo išvažiuoti, pagaliau sutikti po karo šeimą ir sustoti dirbti, jisai turėjo insultas ant laivų. Čia buvo gana tragiška. O kur jis važiavo, į Prancūziją? Taip, į Prancūziją. Norėjo grįžti? Tada buvo 46. 5, atsiprašau. Ir nebegrįžo? Ką? Ir nebegrįžo? Ir mirė ant laivo. Ir tada buvo palaidotas Anglijoje. Ir dabar dar ten? Dar ten man gaila ir kad visi išsibarstė. Bet jis tarp lietuvių ten. Lietuvių kapinėse kažkur. Taip. Va tokia istorija, kaip Prancūzija prasidėjo mano šeimoje. O 40 metais, kaip sakėte, vėl grįžote į Prancūziją? Vėl mano, iš tikrųjų, jie pabėgo per Pomeraniją, per buvusį Lenkiją, kur užėmė vokiečiai. O paskui Eduardas Turauskas, kaip iš Berno, jis bandė siūsti visokius popierius, kad jie galėtų pereiti per Vokietiją ir atsirasti prie Šveicarijos sienos. Bet kaip jūs gal žinot, šveicarai labai buvo atsargi, nepaimdavo daug pabėgėlių. Iš tikrųjų tik studentus. Ir tada jie nebuvo priimti į Šveicariją ir jie laukė ten 2 metus, nes Paryžius buvo okupuotas. Ir paskui vis tiek mano tėvelis norėjo susijungti su svetim šalių legioną ir jis pavyko atvažiuoti į Paryžių ir jis ten įnėjo į tą kariauti už Lietuvą. Jis tikėjo, kad visi... Kad bus išlaisvinta Lietuva? Taip, jisai tikrai tą tikėjo, man sakė, kad... Bet po Berlyno jau viskas. Molotovo-Ribbentropo aktą ir nieks nežinojo tada. Tik jis buvo didžiulis nusivylimas, aišku. Bet va... Jisai kovojo 44-ais, tas Elzaso kovoj ir gavo medalės, nes jisai pasielgė gerai. Jisai sujungė telefonus, kur buvo nutraukti prie Colmar miesto. Ir buvo įvertintas, gavo medalį, už žygdarbį. Aš dar turėjau tą medalį, dabar atidaviau kaip tik prieš 3 savaitės į karo muziejų. Čia legiono medalis, taip? Legiono medalis, taip. Buvo daug legionierių iš Lietuvos, daug. Stojo kovoti. Taip, stojo kovoti ir paskui ir kartu su ukrainiečiai, kur išsilaisvino nuo nacių, kaip tik. Ir buvo jų daug, tėvelis sakė 200 ar 360 ukrainiečiai kartu kovodavo. Už laisvą Prancūziją ir už laisvą Europą. Čia toli nuo knygyno, bet nelabai viskas susiję. Tai gerai, po karo ką veikia tėvelis? Tėvelis ieškojo darbo, labai turėjo trupučiuką padirbę Prancūzijoje su žaislų įmonė. Ir padėdavo legionierius, kur atsirado Indokinijoje. Ir su ponia Ona Bačkienė jie globojo tos
legionierius siųsdavo per kūčios, maldos, viską, ką jie galėjo, nes jie labai pasiilgdavo. Jie negalėjo grįžti į Lietuvą paskui. Jau viskas, tragiškai buvo jų likimą. Ir tėvelis turėjo daug nuotraukų ir kartais, aš atsimenu, mano vaikystė grįždavo maža dėžė su kažkas, kur žuvo Indokinijoje. Aš buvau labai maža, bet tėvelis sunkiai paskui bankrutavo šitą įmonę su žaislais, kur Pranas Gailius, tapytojas, dirbdavo irgi įdarbino Praną. Mano tėvelis, bet bankrutavo dėl to, kad plastikas tas prasidėjo, tos lėlės iš plastikos, o nieks nebenorėjo tų minkštų žaisliukų. Ir paskui jisai sunku buvo, tikrai buvo labai bedni visi, ir jis surado darbą tik Anglijoje, nes jisai puikiai kalbėdavo angliškai. Ir dirbė ten BBC Broadcasting per radiją, jis išvestos į anglų kalbą, rezumuodavo ir jos darbas į anglų kalbą. Anglų kalbą dar. Taip. Paskui 17 metų ten dirbė, o paskui dar atsirado kitą darbą. Keliavo, paskui jisai buvo dešinė ranka vienas kolegas iš BBC, kur paveldė dideli pinigai iš tėvų. Jis buvo iranietis rusas. Ir jis turėjo įmonę, paskui jis sukūrė nafto vamzdžius ir mano tėvelis organizuodavo šitie susitikimai su įvairios šalis, pavyzdžiui, Nigerija. Derybos? Taip, derybos, kadangi jis galėjo versti rusų kalbą. Libija, Irane, Algerijoje jisai daug keliavo. Iranijoje jisai surado kapines, lietuvių, kur perėjo per jūrą ir atsirado Irane. Netgi ten. Taip, surado kapines. Ir šitaip atsirado pirmą kartą Lietuvoje, nes per vieną susitikimą su rusais iš soviečiai. Ir dėl naftos? Taip, derybos buvo su jais, taip, dėl naftos. Ir vienas rusas viešai prie ministro ten iš Libijos sakė, jūs puikiai kalbat rusiškai, gal jūs esat rusas, o tėvelis atsakė, no, aš esu lietuvis. Bet aš negaliu grįžti į mano tėvynę, nes yra okupuota. Drąsiai pasakyti. Ir tada šitie žmonės, tie rusai iš Sovietų sąjungos pasakė, kaip Lietuva okupuota, bet kaip dabar. Kuo daugiau melas, didelis, kur gali netikėti iš tikrųjų. Ir tada tėvelis atsakė, bet jeigu yra laisvas šalis, jūs galite organizuoti man vizos. Priešais jie negalėjo atsisakyti ir organizavo. Ir mes atvažiavom pirmą kartą 77-ais. Kiek jums tada buvo metų? 24. Čia buvo, aišku, kelionė savaitė. Jam leido pasiimti kažką su savimi? Taip, vaikai, taip. Su mano broliu. Kiek jūs atvažiavote? 3 tėvelis, mano brolis Laurinas ir aš. Ir aišku, šitas kelionės buvo, aš nekalbėdavau lietuviškai, nes mama grįžo į prancūzų kalbą, kol tėvelis buvo Anglijoje. Mes su mama pasilikom Paryžiuje. Ir jai irgi buvo lengviau prancūziškai ir mokykla, kaip žinote, tėvelis buvo šitas lietuvesnis už mamą. Mamai reikėjo tiesiog gyventi ir išgyventi. Nebuvo kada, ar ne, mokyti lietuvių kalbos. Taip, nors aš užaugau su lietuvių bendruomenė. Čia ne paradoksas, nes
kaip pasakyti, aš gavau daug iš bendruomenės ir labai įdomi kelionė dėl to, kad yra kaip vežliai, kur iš Floridos, kur grįžta per visą okeanas ir žino kur. Ir kada mano mama, aišku, kalbėdavo apie Lietuvą, kaip tėvelis ir visada, kad yra nuostabus šalis, kur amžina vasara su bitėm ir medaus. Kuomet nekalbėdavo apie žiemą. Tik vasarą, ar ne? Taip. Ir tada, kaip vasarą atvažiavom, atskridom iš Moskvos, tada nebuvo tiesioginės skrydis. Ir tokia aerouostas Vilniuje buvo tarp miškų, buvo taip įdomiai, kaip džunglėse, toks paprastas aerodromas. Toks. Visai ne taip, kaip įsivaizdavote? Ir mano mama paišydavo visokios scenos, kad kaip tas grybavimas. Ir kada atsiverė tas mažas lėktuvas, stewardess atverė durį, tik palijo trumpam ir tada iš miškos kvapą, grybų kvapą. Užuodėt Lietuvos kvapą, tą ką pasakojate? Tada man, iš tikrųjų, aš nemeluoju, čia buvo sujungta tuoj pat su Lietuva. Ir per tą kelionę buvo labai įdomu, nes kada jūs nekalbat tą kalbą, nelabai suvokat, ką žmonės sako, suvokiam, aišku, apie ką, bet negali kalbėti. Bet visi kiti jausmai veikia dvigubą geriau. Ta prasme, pajutot Lietuvą tiesiog kažkaip? Aš pajutau daug, taip, per jausmai, iš tikrųjų, per jausmais aš prisimenu šitą, kaip viskas buvo aišku, vis tiek nekalbant. Ir tada aš per tą kelionę, aišku, susipažinom su mano šeima, kur visi dėdės, pusbroliai. Leido susitikti. Kur susitikote? Vilniuje. Ir dar viešbučiuose, čia buvo ribota labai. Ir, gal tada pirmą kartą lašinių lietuviškų paragavo? Taip. Aišku, aš dabar supratau, kaip jie turėjo pasistengti, surasti, kaip mums vaišinti. Paskui aš supratau, kad yra ne taip paprasta, bet tada mes buvome svečiai, mums atrodydavo lengva, bet iš tikrųjų. Bet šitas buvo labai įspūdingai ir mano šeima, jie visi buvo beveik ištremti. Tada buvo emocionaliai tėveliui, buvo labai daug emocijos, aišku. Ir vienu metu Panevėžys reikėjo važiuoti ir buvo uždrausta tada turistams. Ir reikėjo leidimą prašyti. Generolui Petroniui, aš atsimenu. Rašėte prašymą? Mes jį sutikom. Ir tada aš supratau, mano tėvelis labai švelnus, labai elegantiškas, ramus, bet kada reikia, jisai labai stipriai gali veikti žmonių. Jisai, paskui man sakė, man reportavo, ką jisai pasakė, tik aš mačiau, kad generolas Petronis raudonuoja. Jisai sakė, jūs išdavėt Lietuvą, kodėl? Nes jis lietuvis. Taip. Ir dėl to, kaip gauti leidimą paskui, važiuoti į Panevėžį. Ir jis atsakė tėveliui, tada Lietuva buvo kaip kamštis ant audringa jūra ir reikėjo ją pririšti prie ko nors. Šitas sakinys aš pakartoju spektaklį, kur aš pastačiau paskui. Bet tėvelis prašė pamatyti ne knygyną, bet miltinis. Čia tais pačiais 77 metais? Taip. Jisai prašė, aš norėčiau savo bičiulį aplankyti, Juozą Miltinį.
Ir tada, kaip neleista, iš Paryžiaus. Ir tada mes atvažiavom, aišku, su kompanija, su toks agentas, kur mums lydėjo visą laiką, toks Raimondas, aš užmiršau į pavardę gailą. Ir kaip tas Panevėžys jums tada atrodė? Alors, pas Miltinis atrodė kaip Paryžiuje. Pas jį namuose? Jisai kalbėjo prancūziškai puikiai ir buvo visi aktoriai, kaip raudona kilimėlis, aš nežinau, man atrodo, buvo šampanas, dainos, visi kalbėjo garsiai. Ir aš galvojau, koks laisvas žmogus. O tas palydovas irgi sėdėjo toje kompanijoje? Taip, jisai pasakė, gal, aš nežinau, gal aš maišau, ponia Bledienė man reportavo lygiai tą patį anekdotą, kad jisai po kiek laiko sakė, o jūs, ką jūs esate, ką jūs, iš kur... Čia jo klausimas. Alors, jis turėjo pats atsakyti, aš nežinau, ką jis atsakė. Ir tėvelis paklausė Miltinių, bet kaip jūs atpažinot, nes jis kalbėjo, pagal intonaciją. Aš atpažinau, kad ne mūsų žmogus. Ir paskui buvo kokia valandėlė kartu ir paskui tėvelis labai norėjo aplankyti knygyną, kur jis gimė. Ir tada jis pasakė Miltiniui, kad gal yra knygynas netoli, nes aš norėčiau nusipirkti dabartinį žemėlapį. Apgavo taip, ar ne? Kaip atrodo dabar. Lietuva nebebuvo žemėlapiuose. Ir Miltinis reagavo taip pat, pašaukė Bledi. Bledi, einam, taip, palydėsim, yra prie pat centrinis knygynas. Ir tada mes atsiradom ir su broliu, aš nežinau, dažnai pasakiau šitą, kad aš pradėjau verkti spontaniškai. Aš nežinau, kas atsitiko iš tikrųjų, bet yra kaip ta vieta, kur jūs turėjot būt. Pažinot tą vietą, ar ne? Iš tikrųjų, kad visa istorija jūs kilęs iš ten ir kodėl aš nesu čia. Aš tą pajutau labai. Ir aš negalėjau nieko daryti. Buvo dar kontorai visi, o tėvelis atėjo prie kasą ir pasakė, aš esu Jonas Masiulis. Ir visi suprato, kasininkai visi žinojo, kas tas Jonas Masiulis, knygnešys. Ir tada buvo šurmulis, kažkas bėgo į antrą aukštą, grįžo su fotoalbumą, o tada reagavo tas agentas ir mums stumė į mašiną. Sakė, gerai, dabar laikas grįžti į Vilnių, neprašau, neprieštaraukite. Ir stumė ir kieme laukė tą mašiną. Neleido bendrauti tėvelis ir tas albumas niekuomet nebematėm. Aš atsimenu, lipom į mašiną, tas buvo kaip antrą kartą tėvelius, buvo per daug, o jisai prie manęs niekuomet neverkė, bet aš buvo jo eilė verkti. Bet reikėjo laukti, paskui sugrįžom vis tiek. Bet buvo tokia kelionė neužmirštama. Tai po tos 77 metų vis tiek galvojate apie Lietuvą, taip? Taip. Nuo to laiko paskui buvo Tadas Masiulis, mano tėvelio pusbrolis, grynas pusbrolis, kur labai gražiai pradėjo man rašyti biskį prancūziškai, biskį lietuviškai. Jisai eidavo į biblioteką. Pradėjot lietuvių kalbą mokytis? Taip. Ir rašydavo į Paryžių non-stop. Ir tada aš, nuo to laiko aš palaikau ryšių su Lietuva asmeniškai, ne per tėvelis. Pati siunčiau Miltiniui, ko
tie knygas, ko jam reikėjo, prasidėjo. Susirašinėdavote? Taip, su Miltiniu atidaviau tos laiškus, su juo jis puikiai, jis prašydavo knygas, bet kaip prasidėjo su Lietuva, tas grįžinimas. Kai atkūrė nepriklausomybę, iš karto suklusote, kad yra galimybė grįžti? Taip, paskui dar labiau, dar Paryžiuje po 15 metų per lietuvių bendruomenę sutikau Arūnas, mano vyras. Jis buvo atvažiavęs iš Amerikos, jis pats gimė ir užaugo lietuvių bendruomenė Waterbury prie New York'e. Ir aišku, atvažiavo dirbti į Paryžių, nes jisai grūdų pirklis. Ir jisai atvažiavo dirbti 4 ar 5 metus. Ir jis jau buvo Paryžiuje jau 2 metus, kada organizavo mums susitikimą. Buvo organizuota iš tikrųjų susitikimą, nes jeigu jūs prisimenat Danutė Krikštopaitytė, kur pabėgo iš Lietuvos daug anksčiau, 74. Ji aktorė iš Šiaulių. Ir jinai pati sakė, yra toks paliudis, kur atvažiuoja, ateina sekmadieniais. Jūs turit ko nors bendro, tas patriotizmas. Neapsiriko. Radot vienas kitą. Taip. Ir paskui Arūnas su juo aš keliavau biskį į Angliją ir paskui Anglijoje sutikom, nes paskui jis buvo, jis turėjo dirbti Anglijoje, Londone, tada jau buvo gimusi mūsų dukra Lina ir aš gyvenau su juo 90 metai ir Londone lietuvių namuose sutikom nepriklausomybę. Kada buvo tas vėliava kėlimas į Seime. Wow. Čia buvo kovo 10. Kažkokia fantastiška diena. Ir paskui dirbė dar Londone, ir paskui grįžom vėl į Paryžių, ir paskui važiuodavom dažnai į Lietuvą vasaros metu, per vėlines. Dar buvot Miltinį susitikę? Taip, dar vieną kartą, bet jisai buvo jau silpnas. Aš priminiau, kad jis man sakė, bet buvo tokia Jankauskienė Paryžiuje, aš sakiau, bet taip, čia mano močiutė, čia tu, Karolina, jis jau buvo toli, aš sakiau, jūs pastatėt Audrą, Šekspyro pjesę, aš jį mačiau, aš pastačiau, jisai buvo jau ant debesių, nepavyko. O jūs buvote aktorė, kodėl pasirinkote aktorės kelią? Kodėl jau nuo 13 metų aš jau žinojau, kad iš tikrųjų nenorėjau būti specialiai aktorė, bet gal režisierė. Scena traukė. Bet nes mano vyresnis brolis turėjo abonementas į teatrą ir jis ten buvo Jean Villard, kaip tik. Režisierius, kur buvo Miltinio draugas, Charles Dulin mokykloje. Ir Jean Villard, jisai buvo daugiau gal komunistas, bet ne bolševikas, ta prasme, kad norėjo, kad visiems būtų prieinama teatras. Kad bilietų nekainuotų milžiniški pinigai, kad visi galėtų. Ir vienas teatras, teatr populär, jisai statydavo pjeses nuostabiai. Ir mano brolis turėjo abonementas ir kas mėnesį jis eidavo į teatrą pamatyti naujas pastatymas. Ir man sakė, kada tau bus 13 metų, aš tau nuvešiu ten, nes jis man pasakydavo. Iš tikrųjų buvo labai įspūdingos pjesės labai. Ir ten aš mačiau Macbethą.
Ir buvo tokia mise en scène, atrodydavo, kad buvo arkliai ant scenos, buvo taip fantastiška man, kad aš išėjau ir pasakiau broliui, aš noriu būti su jais. Ten scenoje. Ant scenos, nesvarbu ką, kaip. Ir taip prasidėjo ta meilė, aišku, pradėjo deklamuoti reguliariai, tas Oskaro Milašaus poezijos. Ir paskui močiutė Jankauskienė parašė Miltiniuje. Ir pasakė, ką daryti, Karolina nori tapti aktorė. Tada Miltinis atsakė, labai paprasta, tegul eina kur aš ėjau į mokyklą, į Charles Dullin mokyklą. Ir aš ėjau ten. Ir ten Miltinio pėdsakais. Taip, ir buvo dar kolegai, dar bendražygiai, kur puikiai prisiminė Miltinį. Ir klausinėdavo, ką jis stato dabar. Ir vietoj pasakyti, Karolina, dabar tavo eilė ant scenos, jis sakė, ale Lietuva ant scenos. Šitie dalykai labai įdomi, nes kaip, aš nežinau, labai įdomi, kad Miltinis buvo iš Panevėžio, knygynas, viskas susipynė įdomiai. Gerai, tai kada nusprendėte grįžti į Lietuvą? Kas tai buvo per sprendimas? Kodėl jūs tai viską mesti ir atvykti į Lietuvą? Iš pradžių su Arūnu jis galėjo vienus metus paimti atostogos, sakykime, nuo darbo. Ir jis sakė, važiuokim, būt kartu su tokie įvykiai, kaip tas įvykis, nepriklausomybės grąžinimas, fantastiška. Ir norėjom būti, pamatyti, kaip ir iš tikrųjų pasilikom paskui, nes per tą laiką Arūnas suprato, kad jis gali parduoti sporto prekės, ten buvo absoliutiškai... Verslą čia Lietuvoje daryti, ne? Jisai sukūrė Baltic Clipper, iš pradžių buvo visa sporto įrangas, drabužius, batus ir visko, ko reikėjo sportui. Ir paskui kelionė agentūra. Ir per tą laiką tėvelis prašė knygyno grąžinimas, nes buvo Vytautas Landsbergis, kur inicijavo šitas projektas grąžinti. Ir tas grąžinimas jisai buvo lengvas, nes Masiulienė, mano kita močiutė, emigravo į Ameriką 44 su teta Ona. Ir paėmė tos aktus, tos nuosavybės aktus, ir kas yra super gražu, kad panevėžiečiai vis tiek pavadindavo knygynas Masiulio knygynas, net sovietmečiais. Ir labai gražu. Ir tada buvo tas grąžinimas, buvo ko veikti, ne? Grąžina namus, reikia grįžti. Taip, ir paskui Arūnas labai padėjo, turėjo daug ambicijos, vienu metu turėjom 5 Masiuliukų knygynukų. Per visą Lietuvą? Taip, per visą Lietuvą. Tai jūs pagrindė ir dirbote knyginę? Taip, ir aš pati įkūriau tą prancūzišką knygynėlę Vilniuje, kur dar ir tebedirba. Ir aš manau, už tą gavau tą ordiną iš Prancūzijos, garbės legionų ordinas, kaip prancūzė, ne kaip lietuvė. Ne tik ponas Landsbergis turi šitą ordiną. Bet dėl to, kad pratęsiau šitą prancūzišką kultūrą į Lietuvą, yra vienintelis prancūziška knygyna Europoje, taip toli. Vienintelis? Būdavo Varšuvoje, bet paskui lieka šitą.
Va, ir paskui dėl to paskui iš paskos aš pasidariau metu Panevėžyje, aš manau dėl to, kad buvo tas didelis įvykis, kur panevėžiečiai man palydėjo į ambasadą, ten buvo labai gražu. Įteikimo ceremonija, ne? Taip, tas yra neužmirštama irgi, kada visi panevėžiečiai. Va, mano ratą. Jūs dar ir vertimais užsiėmėte, ar ne? Taip. Išvertė netgi Donelaičio metus į prancūzų kalbą. Sunku buvo. Jau lietuviškai jie skamba. Ne tą žodį. Šitas, aš manau, lieka darbas, kur lieka su manim. Antiek Donelaitis yra stiprus poetas, nuostabus ir keturis metus, pamažu aš konsultuodavau, aišku, daug žmonių ir buvo nelengva, paskui aš biskį vokiečių kalbą suprantu, aš žiūrėjau kitus vertimus ir buvo labai sudėtinga ir aš pajutau, kad virš mano pečiai ir žiūri Lietuvą, ar tu gerai verti. Žiūri, ne? Buvo didelė atsakomybė, bet iš tikrųjų man gaila buvo, kada aš pasakiau, aš verčiu Donelaitį, kaip sunku, olala, kaip... Ta reakcija man gaila, nes tekstas, jeigu jis būtų paprastesnis, jis toks nuostabus, kaip jisai supranta ir kiek jisai aktualus. Pavyzdžiui, jis labai ekologiškas, jisai patarė labai, ką reikia sodinti, pupelių, viskas, kad... Visus metų darbus surašė. Taip. Ir kas man buvo taip gražu, kaip jis kalba apie gyvūnus teises. Irgi, kad reikia gerbti šitie gyvūnai, kur dirba su jumis. Arklis arba jautė. Ir kad jie kalba, jeigu jie galėtų jums padėkoti už savo maisto, jeigu jie kalbėtų lietuviškai, jie galėtų atsakyti ačiū. C'est fantastiška. Aš dar turiu rašyti apie tą, nes yra... Kaip esu ne akademikė. Kiek laiko vertėte? 4 metus iš viso, nes nebuvo, kad visą dieną kartais pamažu. Pradėjau nuo žiemos, iš tikrųjų. Ir nuo to laiko, dar aš turiu, nes aš pastebėjau, pavyzdžiui, kad jisai, baudžininkus, jisai davė vardus. Aš užmirštu dabar, kiek jų buvo, 37 ar 57. Ir aš nežinau, kodėl pastebėjau, kad gyvūnai irgi įvardino tos pačios skaičius. Tiek pat, ar ne? Taip, kaip yra pusiausvyra tarp gyvūnai ir žmonės. Tokie, kadangi nesu akademikė, kur jie galėtų daugiau įdomiau pasakyti, bet vis tiek aš stebėjau dalykus, kur... Išanalizavot pilnai viską. Taip. Ir kada prancūzai paskaitė apie, nes yra prancūzai, kur yra paminėti, kaip jie atsirado ten Prūsijoje, ne? Taip. Mažoje Lietuvoje. Patiems prancūzams buvo įdomu, ar ne, paskaityti? Taip, ir dabar yra vienas draugas iš Strasburgo, kur turi asociaciją Elzaso Lietuva. Jisai sakė, bet šitie prancūzai, žinai, aš žinau, per kur jie atvažiavo, nes Prancūzijoje buvo uždrausta būti liuteronai. Iš pradžių buvo, taip. Ir tas editas, Nanto editas, kur paskui buvo didelį religijos karą, prasidėjo baisi karą ir pabėgo tie vargšai liuteronai per Šveicariją ir į Prūsiją. Ir atsirado prancūzai ten, kur valgo varlės. Taip. O dabar, kiek metų jau dabar gyvenate Lietuvoje? Nuo 94. Nuo 4, bet su pertrauka, 2 metus, buvom vienu metu Dubajuose, kur Arūnas turėjo darbą
Enfin, tas pats darbas. Ir vienu metu Amerikoje irgi, Floridoj, kur Arono tėveliai buvo labai sunkiai buvo silpni. Mes norėjom padėti. Lietuva 94-aisiais ir Lietuva, sakykime, 22-aisiais. Ar labai pasikeitė? Ola, kaip pasikeitė. Koks pirmas įspūdis buvo 24-ųjų, jau atvykus antrą kartą, kaip sakoma, į Lietuvą? Kokia ta Lietuva jums pasirodė, kokie žmonės buvo? Žmonės, jie vaikščiojo ir štaip. Nuleidę galvą. Ja, tikrai dar su savo plasmastiniais maišeliais. Jie buvo po traumą. Aš visada sakau, kad išsiskirt nuo Sovietų sąjungą, čia buvo kaip chirurginė operacija. Reikėjo normaliai, toks šokas, ypatingai vyrams, kur nebežinojo, kaip orientuotis, kaip neliko darbo, neliko nieko. Į tą kapitalizmas, kaip reikėjo normaliai psichologė, kad būtų paruošiamas, kad palydėtų, jie buvo sunku, ypatingai vyrams, aš atsimenu, kiek nusižudė žmonių, pasikorė, buvo baisi perioda. Bet paskui taip greit atsigavo, taip greit. Ir visi tie, kaip tie tikrai lietuviški bruožai, tas darbštumas, kur buvo vizitinė kortelė pasaulyje ir dabar. Tebėra, jeigu lietuvis tvarkoj tada. Amerikoje taip ir būdavo, kada emigravo mano uošviai, pavyzdžiui. Čia buvo vizitinė kortelė būti Lietuva, nes jie žinojo, kad labai darbšti, nevagia nieko. Ir dabar šitie bruožai lieka. Išlikę, ar ne? Išlikę, kad jie visi patenkinti, kad jie myli gamtą, turi dar stipriai ryšiai su gamta. Šitas aš stebėjau labai dažnai. Visi lietuviai žino savo kaip medžiai, kur, ką gert, kokie žolė, kada bus orai, visą. Labai arti. O prancūzai gal prarado šitą visą, persivilizuoti. Mesgi vėliausiai pasikrikštijom, pagonys buvo. Taip. ilgus šimtmečius. Taip, ir kaip jums Panevėžys dabar, besikeičiantis Panevėžys, kokie Panevėžio žmonės, ką jūs matote, kaip miestą, žmonės, kokie čia žmonės gyvena? Bet, kokie žmonės, aš manau, kad, skaudu, kad daug emigravo, šitas buvo labai skaudu, turbūt normalu, bet... Jau, kai jūs atvykote 24 dar buvo gal 130 tūkstančių. Taip. Dabar 80 gal beliko. Šitas tragiška, labai gaila. Ir jaučiasi mūsų klientai, pavyzdžiui, kur ateina į knygą, čia yra visada tie patys, nėra atsinaujinimą iš tos pusės. Šitas labai gaila. Ir bet man atrodo, kad dabar vyksta pas mus, mūsų vadovė turi pamokos vaikams, ne pamokos, bet kaip užsiėmimai. Užsiėmimai su vaikais. Taip, su vaikais, kalba apie knygnešystę, apie rašybos pradžią ir jinai stebi, kad tie vaikai jau keliavo, jau daug žino, kad negalima beleką pasakyti, kad jie turi daug klausimų. Ir šitie kelionės, visa. Bet aš lieku optimistė dėl to, kad mačiau visur pasaulyje, kad lietuvis neužmiršta Lietuvą. Tikrai. Ir kad jie tikrai yra susijungę. Man atrodo, kad jie grįžta į Lietuvą dabar. Grįžta. Pamatė pasaulio, užsidirbo pinigų ir... Taip. Ir apie patį miestą, kaip dabar, kaip Europa duoda šitie finansavimus, prašau. Aš atsimenu šitie kaip maratonai, triatlonai, kur reikėjo bėgti apie
senvagė, nes jį buvo prancūzai tarp jų. O dabar, prašau, jeigu jie senvagė pabėgtų, čia galima filmuoti, tarptautinį filmuoti. Bet jie geri žmonės, labai kultūringi, čia yra tikrai... Netraukėt gal į Paryžių? O, ne, tikrai ne, tikrai ne. Nesigailėte, kad atvykote į Lietuvą? O, niekuomet, tikrai niekuomet. Aš pajutau, kad, aišku, aš puikiai žinau, kad aš nesu lietuvė gryna. Bet aš suradau savo pusės vyrą čia. Ir žinote, kaip Prancūzijoje aš nebuvau prancūzė. O Lietuvoje nesat lietuvė? Taip, visi sakė, iš kažkur, nes užaugau su močiutė. O kas akcentas buvo? Ne akcentas prancūziškai, bet kaip, aš nežinau kaip paaiškinti. Charakteris? Taip, kažkas intonacijos nebuvo prancūziškas. Kaip pasakytų... Kraujas ne prancūziškas. Tikrai. Plus labai aukšta buvau jaunystė. Tada išsiskyriau dabar. O tai buvo kompleksas, kad būdavote aukšta? Iš pradžių taip, kol toks labai garsus aktorius, kur aš ėjau į atranką. Ir aš netikau tam rolę, bet Alain Cuny toks labai garsus. Jisai sakė, kodėl tu bijai būti aukšta? Tu atvirkščiai, tu turi paeiti aukštos kulnos. Šitas padėjo. Sutikau daug, aišku, įdomų žmonių ten teatrą. Aišku, Louis de Finesas, kiek mes matėme, jis mažiukas buvo. Taip, iš Ispanijos kilmės. Jis Ispanas kilmės. Jis aristokratas buvo. Kaip tik de Fines ir tas kažką aristokratas, įsivaizduokit. Koks jis populiarus, Lietuvoje. Sovietų sąjungos laikais rodė jo filmus, nes prancūzai ten turėjo kažkokio draugystės su sovietais jie turėjo. Taip, kaip, šitą istoriją. Netgi Visockio žmona buvo prancūzė. Taip. Na ir palinkėjimą tada pabaigai panevėžiečiams. Ko jiems norėtumėt palinkėti? Palinkėti, didžiuotis savo šaknis, kad tikrai nereikia jokių būdų kompleksuotis, nes aš manau, lietuviai ir panevėžiečiai, jie laiko dar tą pagarbą, tos vertės, tą lietuvybę. Ir man atrodo, kad reikia tik džiaugtis ir pasididžiauti šitą, kur jie lieka tikrai iš Aukštaitijos, nežinau, koks brožiai iš Aukštaitijos, bet manau, kad ir aš linkiu, kad ta Via Baltica atneštų į Panevėžį irgi judėjimas, daug žmonių, kad tas centras apie Edi Grigavičius atneštų turistų iš Japonijos, iš visų pasaulio. Kad nebūtų izoliuota kaip dabar. Jeigu būtų traukinys, pakeistų, būtų didesnis judėjimas ar ne žmonių. Būtų ir verslas ir viskas. Na ką, tikėkime, kad taip ir bus. Taip, tikėkime, tikrai. Ačiū Jums, kad apsilankėte pas mus studijoje. Priminsiu, jog mes kalbėjome su 2017 metų panevėžietė, tai Karolina Masiulytė Paliulienė. Ačiū Jums dar kartą. Linkiu sėkmės. O žiūrovams dėkoju už dėmesį ir susitiksime kitose laidose. Viso gero. Viso gero.